Taigi, mėlėjai, štai antras video, kadangi užsitęsiau aš savo pasakojimais ir labai išsiplečiau, tai norėjau padaryti, perskirti šį klausimų atsakymų video į dvi dalis. Tai dabar yra antroji dalis, sveiki tiems, kurie prisijungė ką tik prie mano kanalo ir pradedu atsakinėti. Prieš tai atsakinėjau klausimus iš Instagramo, dabar atsakinėjau klausimus iš Facebooko. Palmira klausia, kadangi angliškai nesuprantu, į lietuviškį video būtų super pernai sekdavau. Aha, čia ne klausimas, čia tiesiog pasakymas. Na, Palmira, yra taip, kad nusprendžiau aš daryti ir kurti angliškus video, todėl kad aš noriu pasiekti daugiau publikos. Aš vis tiek su savo sekėjais ir su savo subscriberiais bendrauju per Facebooką, lietuvių kalbą, taip pat jeigu yra kažkoks renginukas lietuviškas ar kažkas, aš visada video keliu ir kuriu lietuvių kalbą. Ir, mėlėjai, jeigu iš tikrųjų jums įdomu, aš kai tik turėsiu daugiau laiko, jūs man pasakykite būtent, ko jūs norite, aš žinoma galiu, turint laiko, tikrai su mielu noru, aš jums kažką nufilmuosiu ir angliškai, ir lietuviškai atsiprašau. Bet pagrindas mano video YouTube kanalo bus anglų kalba. Sandra klausia, ar negalvoja apie galimybę dažniau ir reguliariau daryti grupinės treniruotės? Tai va, Sandra, noriu atsakyti, kad aukso viduriko projekto metu aš darysiu grupinės treniruotės gyvai kiekvieną šeštadienį ryte. Tai galėsite prisijungti mėlėjai iš Londono, iš viso pasaulio, kur bebūsite, būsim slaptoji grupiai, bendrausim kartu, sportuosim kartu. Ir paskui po projekto, nežinau, jeigu aš turėsiu laiko, iš tikrųjų tai yra labai puiki mintis. Ir čia yra labai daug gražių vaizdų, tai aš norėčiau iš tikrųjų nufilmuoti tų treniruočių ir lauke, čia kartu su jumis sportuoti ir, na žodžiu, aš tą turiu mintyje, bet tai būtų tik tai nuotoliniu būdu tos grupinės treniruotės. O jeigu bendros grupinės treniruotės, aš buvau ir dariau ir Londone, ir Lietuvoje, Kaune, be abejo, jeigu grįšiu, tai kaip ir sakiau, leisiu žinoti ir galbūt padarysiu ar bendrą treniruotę, ar susitikimą ir treniruotę. Na žodžiu, kažkas tikrai bus. Bus veiklos, tik tai man reikia keliauti. Jeigu grįžiu ir į Londoną, ar į Lietuvą, be abejo, kažką sugalvosiu. Dabar manęs Vaida klausia, ar ilgai maščiau dėl persikėlimo į Australiją? Ar tai buvo gana spontaniškas sprendimas? Dabar galvoju, kaip čia atsakyti. Iš tiesų, kad persikraustyti į Australiją gyventi, sugalvojau... Taip jau įvyko, jog tai buvo bene 3 mėnesiai prieš išskrendant. Tai priejau prie šio sprendimo ir paskui po mėnesio nusipirkau bilietus ir išvykau. Tai galiu pasakyti gan spontaniškai, ar ne? Bet, na, taip jau buvo. Simona, ar planuoji grįžti į Lietuvą, ar tai liks tiesiog malonė ir nostalgiška atostogų kryptimi? Planuoju grįžti į Lietuvą, planuoju grįžti gyventi į Lietuvą. Galiausiai reikia sugalvoti veiklos, ar ne, mėlėjai, visur yra gerai, kur yra pastovios pajamos ir kažkokia tai veikla ir panašiai, bet Lietuva man visada bus artima, visada mylima ir aš jos pasilgstu ir aš visada noriu grįžti į Lietuvą, man ten gera, ten mano šeima, galiausiai mano tėvai grįžta į Lietuvą ir taip noriu, mes su draugu abu norim grįžti į Lietuvą, bet pažiūrėsim, kada tai bus, ar tai bus kažkada, kelių metų galbūt bėgyje, ar tai bus ant senatvės, gal aš... Kitais metais atsidūrusiu, nežinau, kokiam Dubajui, dar kitais metais Amerikoje. Kas čia žino, kokie vėjai ir kur mane tie vėjai nuneš, ar ne? Daiva, kaip išsiugdėte valės vaikai maitintis reguliariai sportuoti? Daiva, mano pirmoje knygoje, Lieknesnė, gražesnė, laimingesnė aš, aš būtent apie tai ir pasakoju. Kaip aš išsiugdžiau valę, žingsnis po žingsnio, kaip kasdienybė ta buvo mano kokia, pradedant sportuoti, pradedant sveikai gyventi, norint siekti žinių ir panašiai. Ta knyga yra tokia motyvacinė, labiau kaip ir mano dienoraštis, aš kaip ir sakiau savo skaitytojams pristatymo metu, aš norėjau, kad ta knyga būtų draugė arba draugė, knyga, draugė tam... Moteriai, merginai, kuri nori kažką pradėti, bet va, netranda tos valios, nes iš tikrųjų ne visada yra lengva pradėti sveikai gyventi, nes nežinai, kaip reaguos aplinkiniai, nežinai, ar tau bus lengva, ar tau trūks tos motyvacijos, ar bus palaikymas ir panašiai. Tai aš norėjau, kad ta knyga būtų va būtent draugė tam, kas nori pradėti sveikai gyventi. Visada po ranka, visada kartu, žinanti, per kokius sunkumus galbūt jūs einat, nes aš taip pat ėjau per kažkokius tai sunkumus ir klupau, kėliausi, stengiausi, norėjau, bet iš tikrųjų, kai yra tikslas, viskas yra įmanoma, mėliai. Tai štai,
toje knygoje, va būtent ir viską papasakau, kaip atsirado mano ta valia, kaip aš ją išsiugdžiau, kaip aš pradėjau sportuoti, sveikai gyventi ir panašiai. Kaip susidėlioti pratimus visoms raumenų grupėms, vis dar neturiu sistemos, Palmira. Aš sakau, kad estetiniui ir geram kūno įvaizdžiui yra svarbu atlikti treniruotės tokias, kurių metu dirbs didžioji dauguma jūsų kūno raumenų. Visos kūno dalys gautų vienodai, ten tarkime, krūvį, ar ne? Tai pirmadienį galite daryti pečiukus ir, nežinau, gal šiek tiek apatinės nugaros dalies, antradienį galite daryti bicepsą, tricepsą ir pasirinkti keletą pratimų kojom, trečiadienį galite daryti kojas, vien tik tai ketvirtadienį galite daryti nugarą ir kartu dar padaryti šiek tiek ir pečių pratimų, nes juos darėte pirmadienį, tai iki to laiko jau jūsų pečiukai pailsėja. Tada penktadienį vėl pasirinkti, nežinau, bicepsą, tricepsą. Galbūt jeigu norite, galbūt pasidaryti daugiau ten jėgos pratimų, šuoliukų, kažkokių dar, kažko daugiau kardio įsidėti. Paskui tos keletą dienų savaitgalio, tarkime, laisvos ar ne. Visada turėkite poilsį tarp kiekvienos raumenų grupės treniruočių. Roberta, kokia situacija Australijoje su darbu, ar planuoju dirbti ten? Roberta, taip, planuoju aš dirbti čia, todėl kad aš kai pradėsiu studijuoti, be abejo, man reikia pinigėlių ir pragyvenimui, ar ne? Tai pradėsiu studijuoti ir čia studentai gauna 20 berods valandų darbo. Norėčiau irgi įsidarbinti kažkur galbūt sporto klube, ar ne? Arba galbūt netgi ir pagal profesiją. Tai matysim, kaip čia bus. Sužinosit viską. Jeva, kokia fizinė mano kūno forma pačiai man yra gražiausia. Va, kaip tik ieškojau nuotraukų, Jeva, pažiūrėk. Va, štai keliu nuotraukas. Ir čia yra mano kūnas, kada aš buvau... sveikai gyvenanti ir sveikai besimaitinanti, iš tikrųjų taip kaip ir yra dabar, bet dabar, kadangi pas mane metabolizmas dar šiek tiek sutrikęs, tai mano kūnas gali norėti pasimti daugiau šiek tiek riebalinio sluoksnio ir mano riebaliukas reikalingas šiuo metu ir mano mėnesiniam susigražinti, bet aš planuoju vėl grįžti atgal į maždaug va tokį mano savo pačios fizinį pavidalą. Iš tikrųjų dabar aš esu šiuo metu va taip ir atrodo ir norėčiau taip išsilaikyti ir nenorėčiau, kad daugiau man tas riebaliukas auktų, bet va toks va yra mano idealiausias kūnas man, kada aš sveikai maitinuosi, kada aš neskaičiuoju kalorijų, kada aš sportuoju savo malonumui, gyvenu pilnavertį, prasmingą, sveiką ir gražų gyvenimą savęs nespausdama, nevaržydama ir nealindama savo kūno jokiomis tai dietomis ar itin tam tikromis kažkokiomis tai treniruotėmis, ar ne? Aušra, ar galvoju dar lipti į sceną? Po pirmųjų varžybų sakiau, ne, daugiau į sceną nelipsiu. Tada sugalvau, kad lipsiu. Ir iš tikrųjų negaliu ir dabar pasakyti. Nors ir nenoriu daugiau jokių dietų, nenoriu save salinti, nenoriu sportuoti 7 dienas per savaitę, nes tas sportas tampa rutina ir jis būna nebemielas. Aš noriu mėgautis savo gyvenseną, noriu mėgautis maistu ir gyvenimo būdu, bet nežinau, kaip man susisuks. Nežinau, vėl galiausiai. Gal vėl užsimanysiu lipti į sceną, galbūt ir užlipsiu, bet pirmiausia, sakau, sveikata, man reikia sulaukti savo mėnesinių ir kai jau jos grįš, nenuvyti jų atgal su dietomis. Abija, kokia gėdingiausia jūsų patirta situacija? Nesugalvoju. Mano turbūt gėdingiausios patirtos situacijos tai buvo gal, kai aš buvau paauglė. Gal kokių nesąmonių įsdivalkio su pridarius. Dabar sėdėjau kokias gal 6 minutės ir galvojau, kokia čia ta gėdingiausia patirta situacija. Tai gerai patirta. Aha, prisimenu vieną sykį Lampėdžiuose. Tikrai buvo labai gėda. Lampėdžiuose vieną sykį su klasiokais, su draugų būreliu. Išlėkėm pasimaudyt, pasidegint, buvo vasara. Ir žinot, kai daro bombas, kai išmeta į orą. Nu, tai mano klasiokai sugalvojo papokštaut. Aš mane metė, du vaikinukai stovėjo ir jie žino tą kėdutę, kaip padaro. Ir išmest, ir nu be abejo karšta, ten pilna žmonių ir taip toliau. Ir dviese mane metė, o trečias klasiokas buvo šalia. Jisai man už maudomuko paėmė. Tai aš šokau į orą su nuogu užpakaliu. Ir po to kritau vandenį ir nenorėjau išlysti. Buvo gėda, be abejo, turbūt visas paplūdimys tenai matė mane. Žinote tokią gėdą, kai nori va skradžiai žemę prasmegti. Ai, dar gal buvo vienas kartas, kai buvau, atsimenu, paauglė ir su berniuku kažkokiu buvau susitikti. Ir jis buvo atvažiavęs su draugu ir mes susitikom, atsimenu, gal prie Akropolio ar prie Molo Kaune.
Ir kad paskui jie kažko ten krizeno dviese. Ir aš nesupratau, kas čia buvo, ko čia jie krizena, bet paskui grįžau namo, buvo žema, šalta. Ir po to mačiau, kad pas mane buvo čia bubis kažkur prilipęs. Tai buvo irgi labai gėda, atsimenu. Aš daugiau jam netrašiau ir nesupikau, kad jisai mane pasakė. Ir buvo dar gėda. Ir dar dėl to netrašiau. Tai va, tikiuosi viską atsakiau, viskas kaip ir aišku. Paspauskite like mygtuką ant šito video, jeigu norite kažko panašaus. Ir leiskite man žinoti, kad jis jums patiko. Tada galėsiu jūsų kurti daugiau. Iš tikrųjų, paprasti video, lengva ir smagu atsakinėti. Smagu, kad domitės. Ačiū dar kartelį, kad žiūrėjote. Mėlėjai, sekite mano kanalą Facebook'e ir Instagram'e. Mano puslapis Facebook'e ir Instagram'e. misvi.lt. Dar kartelį labai kviečiu visus prisijungti prie projekto Aukso viduriukas, kuris startuoja jau rugpjūčio 25 dieną. Tai edukacinis projektas, besitęsintis 4 savaitės. Ir jo metu mes kartu gyvai sportuosime. Vesiu 4 edukacinės pamokas. Kiekvienas dalyvaujantis gaus elektroninį žurnalą, kuriame bus patalpinti visą svarbiausią informaciją ir be abejo aš ją visą skaidysiu ir detaliau pasakosiu pamokų metu. Galėsite manęs klausti, visas 4 savaitės konsultuotis, bet kokiais tai jums rūpimais klausimais, kartu sportuosim, kartu medituosim. Ačiū vėliai dar kartą, kad žiūrėjote ir susitiksime kitame video. Ate!